Pagalvojau, reikia pagaliau jau čia biškį kažkiek tai bent jau patvarkytas rūdeles, nes aš čia tai užpurškiu su rišėju, tai emelu, tai žodžiu, biškį labiau apgramdyt, nu, nugramdyt tą rūdį, užtept, nu, tiksliau užvarysim su rišėju ten to epoksidinio ir tada biškį uždažysim, taip sakant, tai tada jau biškį bus normaliau, nes dabar tai čia nu, vis tiek nieko aš ten buvau negramdęs ir gaunasi, kad vis tiek ten tos rūdies kažkiek tai plinta. Kapstėm, kapstėm ir rūdeles ir radom špakliaus, čia nemažai, čia koks vos ne milimetras, nu gerai, milimetro nėra, bet normaliai užkrauta. Ir štai kaip atrodo užbaigtas produktas, tikrai ne pats geriausias spalvos atitaikymas, bet vis geriau negu šiaip juodai juoduoja arba rūdim ruduoja, tai žodžiu, svarbiausia, kad čia nepramuštų jo tų rūdžių. Manau, kai kuriem tikrai puikiai žinomas dalykas, taip sakant, kai pradedi važiuoti. Taip jau griežčiau, kai biškiai prasisuka ratai arba kai daug prasisuka ratai, būna toks zik tik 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 drebėjimas labai toks nemalonus. Tai bandysim mes jį pašalinti ar bent jau sumažinti kažkiek, tai tikiuosi stipriai. Tai ką padarysim, tai pagrinde, kas būtent šitai mašinai tai įtakoja, tai yra variklio pagalvė, ta kur vartymasis sustabdo, kur kad variklis nesivartytų taip. Tai yra apatinė pagalvė šiuo atveju. Ir jinai yra tuščia vidury, aišku, jinai dar yra ir ne pirmos jaunystės, plus ratai platesni, sukibimas didesnis ir tai labiau įtakoja tą visą drebėjimą. Taip pat tai įtakoja ir, taip sakant, iš salem blokų tas laisvumas, nu, ne tik laisvumas, bet toksai minkštumas salem blokų. Bet salem blokai iš tos mašinos pakankamai kieti ir jie yra pilno vidury, taip kad manau tikrai pagalvė bus šita apatinė labiausiai įtakojanti ir šiaip dažniausiai tai būna įtakojanti labiausiai. Plius šito šoninės pagalvės irgi kažkiek tai gal, bet jos pagrinde nėra taip, kad labai judėtų. Pagrinde vartosi tai va variklis ir tas va garsas būna toksai, kadangi jis pirmiau atgal vartosi tas variklis. Už tai, kad sukimba padanga, tada variklis pasiverčia, tada jau nebūna kur dėtis varikliui, tai padanga prasikasa, tada variklis atsipalaiduoja, kai prasikasa padanga, tada jinai vėl sukimba už tai, kad varikliui yra vėl kur verstis, tada vėl variklis vėl pasiverčia padangą, būna sukibus, tada jis pasiverčia, nėra kur verstis, vėl prasikasi ir gaunasi toks žik, tik, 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 tik. Plius dar perdavimas variklio, kadangi cilindrai dirba tuš, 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 tai gaunasi, kad kiekvienas tas pum, pum būna žik, žik. Ir, nu, žodžiu, už tai, kaip matėte, jeigu kas gerai burnautą daro ir pačiam gale, kaip baigėsi jau burnautas, jau ta prasme, jau tik padangos, tai būna toksai, tokie tarpukai mažiukai tiesiog. Ne ištisas padangos praslydimas, bet tarpukai. Tai vat už tai, kad vienas cilindras, kitas cilindras būna jėgos perdavimas, žiuk, žiuk ir tada, žiuk, žiuk, žodžiu. Čia nupasakojau labai nelabai aiškiai. Tai vat, pažiūrėsim dabar, kaip atrodo ta apatinė pagalvė, tikiuosi pavyks ją išimti tvarkingai ten privaryti poliuretano klijų, ko dar nesakiau, ką aš čia darysiu. Tai poliuretano klijų privarysim, jinai bus pilna vidury, jinai bus žymiai tvirtesnė ir bus labai viskas fainai. Plius šitas dalykas yra labai iš tikrųjų neblogas, nu, ta prasme sprendimas, nes būna kitiem modeliam, nu, populiaresniem, nežinau, gal ir šitam yra poliuretano klijų toks, nu, ne tai, kad klijų, bet poliuretano indiklai į pagalvę. Tai tiesiog toksai labai įdomiai atrodantis, manyčiau, išgooglinau, va čia taip atrodo. Ir čia gaunasi lygiai tas pats, kaip kad dabar mes privarysim poliuretano tą pagalvę. Tik tai, kad aišku, tą galima išimti, bet čia išimti nelabai bus reikalų. Aišku, kitas variantas, jeigu pas jus tempelė kaip daužusi, tai dažniausiai dar, tiksliau, labai dažnai būna, kad tos pagalvės išplyžę būna, tai jas tiesiog reikia pakeisti, o ne modifikuoti. Bet mano atveju žinau, kad jos yra gyvos. Na ir štai mūsų ta pagalvė. Iš tikrųjų dabar pažiūrėjau, kad jinai yra kaip ir išplyšus. Štai kaip galime ten maždaug matyti. Žodžiu, jinai tikrai ne pirmos jaunystės ir jinai tikrai matė smurto pas mane. Taip kad mes ką, greičiausiai mes iš vis išpjausim velniop tą gumą ir padarysim iš naujo ją, taip sakant, išpjausim gumą, viską išpjausim ir tada gražiai pastatysim taip, kad galėtumėm užpildyti normaliai to hermetiko poliuretaninio ir bus poliuretano pagalvė pilnai. Čia išimt atrodo irgi baisių stebuklų nebus, turėtų čia būti vienas varščiukas, ten du varščiukai, ten dar vienas, čia dar po vieną ir dar šitas šakutis atpalaiduot reikės. Ja, vien pakeitus naują jau būtų žymiai geriau, bet mes naujos nelabai gausim, jeigu ir gausim, tai
neapsimoka, nes mes padarysim geresnį. Deja, čia tas geresnį irgi ne visiems bus geresnį, už tai, kad turėtų padidėti šiek tiek vibraciją salone. Bet man ta vibracija salone tikrai geriau kažkokia šiek tiek padidėjus, negu kad ten žodžiu, kai startuoju, tai da-da-da-da-da-da-da būna. Arba iš pirmo į antrą bėgį, jeigu greičiau jungi, staigi atleidžiu sankabą, tai tada ten žodžiu tokio bus nesusitaso, net mašina žodžiu, kartais tai būna, kai pagauna rezonansą kažkokį. Na žodžiu, tai šitas turėtų labai fainai ištaisyti mums tuos visus nepatinkančius man dalykus. Mes su šitu vat išgremšim seną tą juodą šitą žodžiu gumą. Kažkaip finale priejau išvados, kad geriau gal padegti, nes ten žodžiu taip neišėjęs ten normaliai išlifuoti ir užsiknisimas bus ilgesnis negu kad šiaip pastatyti iš naujo. Taip kad statysim iš naujo žodžiu ir viskas bus čia gerai. Ir dabar tik tą pirščiuką išimti iš tos gumos, kitaip sakant, išdegint senu geru būdu. Finalinis nudeginimas white spirito pagalba. Štai ir paruoštas visas reikalas iššlifuota. Dabar ką, mes pasidarim čia tokį kamštuką. Tam čia padarysim skilutę tokią, kad čia būtų tight fit. Ir ką, taip įstatysim žodžiu, privarysim toplių ratanų. Sustengs ir manau bus viskas čiki. Va kaip atrodo mūsų setupas. Kaip tik parengta jau purkšt visą tą, supranti, išvirkšt. Ir tada reiks laukti. Labai neblogai atrodo viskas. Svarbiausia dabar tik tai, kad nedžiūtų kokie 15 metų. Kas blogiausia, tai kad šitos firmos klijų lenkiškų nerašo, ten normaliai nieko ten nesuprasi žodžiu. Atsimenu, stiklo klijai tos pačios firmos ten, kur greitai džiūstantys. Tai džiūvo man, nežinau, ten 2 savaitės. Pabandysim dar galinius aramblokus irgi pripūst. Ir kad būtų patogiau, tai atsisuksim varžtą, paleisim šitą šakę. Čia, kadangi pagrindė svoris eina čia per centrą, viskas per centrą, tai turėtų čia nelakstyti kažkur, nebėgti labai stipriai. Tikiuosi. Taip kad pabandysim. Tai va, pripildėm tuos aramblokus. Ir čia turėtų būti irgi labai viskas fainai. Čia nieko nepjovėm ten, kai tos pagalys, kadangi jie čia nebuvo išplyšę, tiesiog dabar taps standesnį jie šiek tiek. Ir biškį galas stabiliaus įstovės, taip sakant, vietoj. Nors čia tikrai nieko baisaus ir nebuvo prieš tai, bet nu, biškį geriau vis tiek. Tai dabar pastatysim viską į vietą, prisuksim ir nevažiuosim, nes reikia, kad neišsitrykštų kažkaip čia baisiai. Čia, kad dabar nepabėgtų galas, nes šiaip, jeigu taip paprastai atsukus nuleidus, tai čia gali nuvirsti vieną ar kitą šoną ratas, taip persisukti, atsiremti į arką kokią, tai mes žodžiu priekį parėmėm ir šitas padangas parėmėm, kad nei ten, nieks nenorėtų niekur važinėti, rankinį atleidom, kadangi jeigu neatleistumėm, tai jis bandytų užvažiuoti tuos padangus. Tai ką, dabar sudėsim atgal ir lauksim, kol viskas sudžius. Nu ir pagalvojau, kad jau mes čia tai pradėjom, tai gal reiktų ir šitas pagalvės abi šoninės dar užsipildyti, kad pilno vidurys jau staptų. Irgi mes nieko nepjaustysim, tiesiog užpildysim į vidų kaip tos galės aramblokus. Čia jau, kiek žiūrėjau, nestebuklingai baisiai imasi, tai manau galim imti. Nu, atrodo, kad abi iš viršaus prieisim, tai vieną pakelsim su domkratu, pripildysim, įdėsim, surinksim, tada kitą pusę. Ir turėtų gal visai pavykti. Po kokios valandos laiko pagaliau iškrapščiau šitą suknistą pagalvę, viskas čia būtų paprasta, viskas gerai, bet ne. Reikėjo padaryti vieną špilką, kad iš apačios būtų veržlė ir ten neišeitų raktelių normaliai uždėti. Ir dar reikėjo padaryti beli kokių ilgių sriegį, kad beli kiek suktųsi. Ir dar reikėjo padaryti veržlę, kuri ten nusispaudžia, kad nesisuktų, taip sakant, pati, bet nors jinai ir taip, ar taip, ar taip nesisuka. Žodžiu, užsiknisau, bet buvo verta, nes mes matome, kad mūsų pagalvė yra praktiškai visiškai išplyšus. Kadangi šitą pagalvę mes ten virteliuojam normaliai ir ten išplyšus praktiškai visiškai buvo, tai pakabinau dabar ant grandinės variklį šitą pusę ir išimsim manos pusės pagalvę. Žodžiu, tikėkimės, kad per savaitgalį spės čia viskas sudžiūt man visi tie dalykai ir tuo labiau už tai man reikia šiandien viską padaryti ir ne tai, kad įdėtų, paskui kitą jau galima bus įdėti, nes nespės sudžiūt. Taigi imkimės dar dėžės pagalvės ir žiūrėsim, kaip jinai atrodo. Šiandien iš visų, kur mačiau pagalvių, tai dėžės yra geriausia. Čia dar, jinai tokia aišku skysta, jinai, nu, ir turi būti plus minus skysta. Bet jinai dar tos gyvybės biškį turi. Aišku, čia yra irgi paplyšę matosi. Taigi mes va taip pat smagiai pralykim čia, nu, ta prasme, čia biškį buvo anksčiau dar.
Mes pralikim su tuo šito supranti reikalu ir privarysim dabar čia to poliuretano kaip ir visur. Na ir spėkit, ar spėjo starlio tos pagalvės susitenk normaliai? Ogi ne, nespėjo, nes per 2 dienas tą patį košį praktiškai, kurią užtepiau, tai ir liko tik tai išorį apstengo biškį. O šiaip tai košių košį žodžiu, nu tai ką, pasiėmėm biškį čia tėtės Line Cruiserį. Ir tuo pačiu šiaip jam ten technikinį baigėsi, tai pasiėmėjau žodžiu, nu šiaip, kadangi neturi su ko važiuoti dabar iš Prienų į Kauną į darbą. Taip iškai nulėksim, tuo pačiu technikinę pravarysim, dėdėj ten žodžiu ir turėsim su kuo važiuoti, viskas kaip ir logiška. Ir tiek vat, kaip sako vienas mano draugelis, pakiravosim šitą karvutę. Atrim ketvirtas pabuvo savaitėlę už sausinimo krosnį. Ir pažiūrėkim, kaip mūsų salimbliokai poliuretaniniai baisiausiai yra ir kaip jie čia apkietėja, tikiuosi, nu čia šitas tai dar nebuvo pilnai pilnas to, taip sakant, brudo. O šitas grinai pilnai, tai šitas manis yra baisiausias, čia tą patinį pagalvį. Ir čia vis tiek yra minkštoka. Klausimas, ar čia toksai minkštas yra tiesiog, ar jisai nelabai čia sustengu. Žodžiu, man atrodo, nieko čia gero nebus su šiuo, bet dabar vis tiek jau kitaip nebus. Reikia dėti. Ir kokią pamoką išmokomės iš šito viso reikalo, tai kad daugiau nepirksiu šito vieno komponento, poliuretano, ar tai sliktų stiklo klyvas, mėtumėte jūs salim blokus kaip pripildyt. Štai kad, jeigu biškį storiau, jis dats džiūna 5 mėnesius. Žodžiu, tai yra 2 komponentis poliuretanas, pavyzdžiui. Tai jisai gali būti, ta prasme, jį sumaišai, gali bet kokio storio padaryti ten per parą ar ten 12 valandų jisai sustengsta pilnai ir viskas, nesvarbu kokio storio. Tai va, žodžiu, tik tai, kad Lietuvoje čia tai biški kažkaip tai stebuklingai sunku, ką jo rast. Tai žiūrėsim, žodžiu, bet spėju, kad šitas nelaikys tikrai ilgai ir reikia kuo greičiau mums organizuotis tuo 2 komponenčių. Nebent kažkaip stebuklingai biški gaus streso, supranti, ir tada galvos blemba reikia džiūt. Nu, šitos tai turėtų būti viskas kaip ir normaliai, nes jų nebuvo tiek daug privaryta čia to hermetiko. Tai nu, jos dar, manau, laikysi tos šoninės. Ir dar dėl ko dabar aš šiaip jau iš anksto jau turėjau pabijot. Tai kad čia dabar sudėjus tokias pagalvės, man jau pasidarys ir starlėto vibratorius geras. Nes, nu, kad padidės vibracija, tai tikrai turi padidėti. Nu, aišku, buvo išplyšę pagalvės, tai jau kai išplyšę, irgi padidėjus jinai būna. Aišku, galim būti optimistai ir sakyti, kad dabar tokia pati vibracija bus, kadangi dabar neišplyšę, bet poliuretanas. Žodžiu, finale žiūrėsim, kaip bus ir tikėkimės geriausio. Jeigu 6 cilindrų būtų benzas, tai man atrodo tikrai jokių problemų nebūtų, bet kai 4 cilindrų, jis vis tiek vibracijos daugiau sukelia. Tai biškai yra šiokios tokios baimės, supranti. Bet nieko, kaip nors mano užgyvensim, aš labiau pergyvenu dėl to, kad čia gali išplyšti. Visos pagalvės sudėtos, metas įvertinti šitą vibratorių skalėje. Nagi. Nu jo. Vibratorius geras čia. Ten 5 kW. Vairas tai iš viso legendiškai virpa. Taigi padariau 2 lengvus startukus. Yra mūsų apatiniai pagalvė, kur džiūvo savaitę, kaip matot, kažkokia keista ištryškus, a ne? Žodžiu, įvyko tai, kas buvo baisiausia, kad neįvyktų, bet žodžiu, įvyko. Mėtame, kad viduje vis tiek visas vidus yra nesuaušęs, nesukėtėjęs. Išsipūtę irgi, kaip matot, žodžiu. Žiūriu, kad kažkaip pirmus 2 kart pajudėjau iš vietos, tai taip normaliai visai buvo. Paskui pradėjau vibruot, kai vibratorius visiškas. Rezume, važiuojam į darbą, užsisakom pagalvės visas ir susipresuojam originalės. Tokį galiu pasakyti sprendimą, supranti visiems patarimą. Jeigu jūs kasdieną važinėt su tą mašiną, nėra kažkokia sportinė, kurie yra būtina tos pagalvės. Nu tai neapsimoka nei poliuretano dėti pagalvių, nei pačiam gamint poliuretano pagalvių. Geriausia pasikeis normales originalaus dizaino pagalvės ir viskas. Nes ir komforto nėra,
ir kainuoja brangiau. Ir dar paskui tokį variantą išeina, jeigu bandai ten papigiai kažką tai pasidaryti iš stiklo klijų, užpildant ten pagalvę arba ten ją darint. Taip kad jo. Jeigu darom, tai darom iš dviejų komponentų poliuretano. O jeigu su mašina važinėjom kasdien ir nėra kažkoks tai toks, kur būtinas tas dalykas, tai tada geriau dedam originalą. Savaitę pralaukim, šai gavom, bet pasimokėm ir dabar žinosim, kaip kas vyksta. Iškiu greidinam čia slenksčio tą vietą, kur, taip sakant, šitas, kaip čia taip guli, tai nubraukė biškį ir rudeliais pradėjo atsiradinėti. Žiūrėjau, čia užklijavom finalę, čia viską sutvarkė šitokio dalyko, vat, tokio kaip plastiko. Ir dabar čia nepratrins iki metalo. Štai ir užbaigtas reikalas. Dar visai ir atrodo neblogai čia. Taigi Starletui pagalių nerandam pirkt. Dėl turbūt dviejų dalykų, štai kad Europoje japoniškų automobilių dalių nelabai yra, nes ta prasme taip pat kaip ir amerikietiškų, nes kadangi Europoje europietiškų mašinų dalys pagrindė ir, nu, čia tiesiog logiška. Ir kitas dalykas, dar Starletas aplamai nėra populiarus modelis Europoje. Taigi, žodžiu, prisipirkom visokų salemblokų, tiksliau sakant, čia pagalvės yra visokų mašinų, kažkur čia yra Golfo pirmo, kuri labai panašaus diametro, tai žodžiu, iš esmės bandysim taikyti pagalvės. Čia galite matyti, kaip atrodo mūsų restauruota pagalvė, kaip jinai mutavo ir nieko gero nelaiko, kaip matot. Čia turime golfuko kažkokią tai pagalvę, pirmo atrodo kažkur tai jinai ten eina, kur diametras tinka, taip kad mums bet kokiu atveju bus jinai geriau negu ana. Kaip čia buvęs, tik tai įdomu, kiek čia to stiprumo jau bus, nes jis toks, nu, daug kiaurymų, tai toks gali silpnesnis būti, bet bent jau kol kas tai tikrai bus gerai, tikrai geriau negu anas, nes anuo tai ten baisu važiuot buvo. Dar reiks ir kitas pasitaikyti pagalves, pilnai tikiu, kad kažkuri gali būti, kad dėsis irgi tokia pati, nes jos visos panašių diametro, reiks aišku išsiimti ir pasitikslinti dar. Žiūriu kažkaip atsinaujinu, čia putos kažkokios, tai supranti, spalvelės įdomios. Tikėkimės taip pat gerai nuplaus kaip anksčiau. Kažkaip netikėtai paėmė ir iškleru rankinėlį. Nežinau, net neatsimenu, kad palaipsniui jinai taip atsipalaiduotų, bet esmė, kad tokia toks vis, kad iškristų. Tai reikia nusimti abloškę ir pažiūrėti, kas ten darosi. Nes čia, man atrodo, nėra jokių varžčiukų, nieko. Jo, iš vidaus čia yra prisukta. Gal kokia ten svirtelė, kažkas tai, nu, bet esmė, žodžiu, kad reikia pažiūrėti. Įdomu. Abloškė atsiskiria per dvi dalis. Visai gal ir nieko. Kągi mes čia matome viduje. Taigi ne kaži ką, tai reikia bandyti išsiardyti, reikia šitą lango juostą nuimti, pabandyti. Čia atrodo vienas, du varžčiukai bus ir galbūt dar daugiau. Tada ją patraukus į šoną kažkas atsivers daugiau, galbūt reiks rankinėlę atsukti, nes matau, ten yra viena veržlė ten, kita čia. Rankinėlis. Ir kai ją išimsim, arba kažkaip bent jau tą patrauksim, kažką gal matysim. Išardim čia viską velniop. Šita traukutė yra kaltininkė vienokiu ir kitokiu atveju, nors, nu gerai, jinai gal ir nekaltininkė, bet mes su ja bandysim pataisyti situaciją. Žodžiu, čia jinai statosi į šitą vietą. Aš čia visą spyną išsiėmiau už tai, kad nelabai radau, kaip čia atsifiksuoja, bet čia tiesiog pasispaudžia tie sparneliai ir tada jinai taip nusiima. Tai vat, galėsim šitą atgal dėti ir paskui jau, kai bus įdėta, uždėti šitą traukutę ir viską. O ši čia, žodžiu, įdomiai viskas čia taip padaryta. Į šarvą įdėtas tas užrakinimo svirtelį, nežinau kodėl, taip net keista, pirmą kartą matau. Žodžiu, centriniu, aišku, originalus čia blokas, čia matau turbūt užrakinta ar atrakinta. Žodžiu, viskas originaliai čia, ne kažkoks tai ten įdėtas aftermarketinis, centrinis. Ir ką, viskas čia kaip ir norma yra. Tai dabar bandysim, ką mes padaryti. Reikia šitą traukutę pailginti, kad laisvumas dengtų, nes niekur nieko nerandu blokų. Čia jinai tokia, nu, lengvai makaluojasi tą rankinėlį, viską kliba į šonus, bet ai. Aha! Tai va, viskas, radau ką tik problemą, nes pirmai kažkodėl stebuklingai nesupratau bairio. Tai vat, kaip matome, čia vat yra spyruoklytė, kuri labai padaro tą tokį fainą, tight atidarymą.
Ir jinai pastoviai grįžta ir laikosi normaliai tarankinėje ir prisispaudus, o dabar čia matome šiek tiek, kad yra kažkas išlūžę ten. Ir tas spiroklytė nieko nedaro, nes neturi pastoviai sugražinus rankinėlę laikyti ir spirokliuo tiesiog. Tai va tokia yra problemėlė, tai kaip ir nelabai yra čia prasmės kažką man modint. Reiktų čia tą spiroklytę kažką padaryti, jeigu čia išeina kažką padaryti, tiksliau jeigu išeina sugalvot, nes ten aš matau, kad yra sulūžę. Aišku, galima ir taip gyventi, nieko čia blogo, tik tai kad to tokio luxury nesijaučia. Vis tiek truputį mes patiesinom šitą traukutę, kad na, šiek tiek būtų standesnė rankinėlį. Dar šiek tiek patepsim, kad nebūtų tokio garsiuko. Netyčiom, kaip ir sutvarkiau atšokančiąją vietą. Dabar atšoka, dabar veikia, supranti, bet biškai vos vos deformavo, kaip matau, čia nėra taip jau tiesi linija. Nu, čia išlinkia šiek tiek, nes čia spaudžia stiprokai, nu kaip stiprokai, taip normaliai, tik kad ne ten, kur reikia. Tai, bet tik žodžiu. Man atrodo, taip ir paliksim, viskas čia gerai bus. Ir kaip ir galėjau šitos netiesint, bet žodžiu, patiesinau biškį, tuos kampus sumažinau, tada jinai automatiškai pailgėjo ir tas laisvumas sumažės. Tai tikėkime, kad ne per daug ir nelaikys nuspaudus. Nu tai žodžiu, ta gaida, einam pabandyti surinkti. Ai, kaip gerai gausi. Bet kaip atėjo blaškiai padaryta paprastai. Paimta plokštė tiesiog tiesi ir viskas. Čia tokias, ta prasme, atsinaujinti savo dizainą kažkokį padarytos medžiagos, tai iš vis easy, nereikia nieko formuoti. Naują plokštę pasėmėjai arba kad ir seną ir viskas. Dar vieną bubuką kažkur tai pametėm, bet to jis rasim. Kadangi man dar šiandien širdį nesutema ir užkniso jau biškį šitus filtriukus, kai toliau čia primest, kad čia oil catch cano funkcija atlieka. Čia jie žodžiu biškį atlieka, o paskui pradeda jau nieko gero net lik, nes tas apsivaro visas filtriukas rūdžių. Tai ką, mes paprasčiausiai instaliuosim oil catch caną. Pasirodo, kad aš vieną tokį čia turiu ir mėtausi, jisai man čia senai. Gan senai tikrai, 30 tipo pirkau čia, bet jisai, kaip matau, tai yra belikokio dydžio. Tai žodžiu, aš taip ar taip jau nedėčiau turbūt ten. Reiks kažkokį mažesnį dėti ir iš vis ten žodžiu. Nu, esmė tame, kad dėsim į starletą, kadangi jam tikrai reikia, reikia dabar. Galėtų būti ilgesnė šarnelė, tik tai pridėta, nes gali būti, kad mes neužteksim jos. Tiksliau sakant, aš garantuoju, kad neužteksim, nes jisai, kadangi toks didelis, tai čia vietos ar taip nelabai yra, tai tik tai kol kas surandu tik tai šitoje vietoje jam vietą kažkaip tai vat pritvirtint. Ir tada reikės tokių gan nemažų dviejų galiukų, kad vieną čia kitą ten pajungti. Na, bent jau svarbiausiai prisitvirtinsim, kitą dieną tada pajungsim. Čia taip pat dar yra sugautam tepalui nuleidimas. Čia taip rodo, kaip matuoklė tokia, kiek čia prisirinko. Čia, aišku, po 10 metų tik tai pradėsite matuoklį kažkas tai rinktis. Tai dėl aš ir sakau, kad jisai labai didelis ir nelabai yra prasmės tokį didelį turėti. Nebent čia mes kokią 500 tūkstančių arklių iš 1-6 variklių išgaunam, tai tada jis kam biškį pildosi gal greičiau, bet žodžiu, iš esmės mūsų atveju tai. Bet žodžiu, įmesim, kadangi turim ir kadangi reikia ir jisai funkcija puikiai atliks, tik tai, kad jisai, nu, mano akiai yra per didelis tai funkcijai. Nu, žodžiu, smėtame, pabandom nestaliuot, mes dar turim čia supranti hamutėlių pridėtą į komplektėlį ir bracket, taip vadinamą laikiklį. Tai ir pabandysime aš čia prisukti jį. Na ir viskas čia turėtų labai neblogai gautis, turim čia vieną kaip tik skilutę su sriegiu. Tai čia jis tas vienas varščiukas, čia viršui reiks padaryti tvirtinimą. Ir čia dabar, kadangi, kaip matau, čia yra tiesus tvirtinimas, o man ant tiesaus taip neišeina prisukti, o šitaip skersai tai biškį čia į tas tamus dalius čia žodžiu. Tai mes perkelsim tą skilutę šitoj skardelį į kitą vietą biškį. Ir gausis mum, va tai va, labai smagiai prisisuks tiesiai, viskas niekur nieks nelies ir labai faina. Toks biškį gan gal gležnas, tai čia įvarysim kokį pantaloną, kad jis čia nevibruotų labai. Dabar manau laikinai bent jau tai pajungsim iš vožtų dangtelio čia, o iš čia, kadangi neturim pakankamai žarnos, tai tiesiog tai paliksim, kad į lauką jisai alsuotų ir manau atsinešiu tą savo filtriuką, kur buvau čia pirmai uždėjęs, uždėsim čia filtriuką. Ir paskui vis tiek pajungsim į šičią,
Nes vis tiek per pečiuką, kai traukia orą, vis tiek biškį jausis greičiausiai kvapelis to alsuojančio variklio. Tai žodžiu, čia dabar vat, laikinai grinai šiandienai, man atrodo, jau rytoj, kai dirbs parduotuvės, nusipirksim žurnalės galiuką. Radom žurnalės, pajungėm viską pilnai, suprantė sistemą, turėtų veikti puikiai. Ir jo, čia toks įdomus gavosi dalykas. Čia įdomu, kaip technikiniai reaguos į šitą reikalą. Let's find out. Prisirašiau biškį su variklio pagalėmis ir paspręst reikalus, nes, nu, žodžiu, vibratorius biškį ir apatinį pagalį ten to nuo golfo kažkokio tai kur pritaikiau, tai biškį skysta. Tai užsisakiau dar kitą, radau labai panašių diametrų, bandysim įdėti ir atrodo tikrai tvirtesnį. O toliau dėl viršutinės, tai vat padarėm tokią vat fainą skylę viršui. Nu, taip sakant, nes gaunasi, kai variklis viską užsideda, tai šita vieta tempiasi į viršų. Tai tas skylė, kai dabar bus, tai šiek tiek bus toks tarpas ir turėtų sumažėti vibracija kažkiek. Tai iš tikrųjų, kaip dabar yra, tai galima gyventi, galima taip sakyti. Toksai biškį vibratorius, bet toks kaip biškį sportinė mašina, supranti gal. Esmė tame, kad jeigu čia didinant galią, pavyzdžiui, mašinose, tai vis tiek bet kokiu atveju reikia dėti standesnės tas pagalvės ir automatiškai vis tiek ta vibracija didėja, čia nepabėgsi nuo to. Tai žodžiu, esmė, kad vis tiek turėtų būti viskas tvarkoje, gal šiek tiek sumažės vibracija dar, tai būtų aišku gerai, nes vibracija tai nieko ten malonaus baisiai, tuo labiau 4 cilindrų. Ir ką, dėžės pagalvė taip pat nežinau, gal irgi reiks išsiimti skylę pragręžti ar kažką, tai dar nesugalvojau, gal kitą įdėsim, kažką pritaikysim. Nors, nu nežinau, dar nenusprendžiau dėl apatinės, kaip sakiau, tai reiks bandyti dėti ant tą kitą, dar dabar kaip tik laukiu, kad jinai ateitų, ta kitoji. Ir dar laukiu, kad ateitų kitos pagalvės, taip pat pažiūrėsim, gal pritaikysim kažką. Tai šį čia nieko nepritaikysim, nes čia diametras labai mažas. Pakeitėm šiaip ne taip kuro filtrą. Tai buvo tikrai sudėtingiau negu atrodo. Iš esmės čia, nu, žodžiu, tokia buvo nesąmonė ir labiau gal toks neapgalvojimas gamyklinis. Čia iš esmės ateina šita vamzdelis į filtrą. Iš apačios jisai prisisuka ten smagiai. Tiesiog tas vamzdelis su ta veržle tokia. Prisisuka ir paskui, nu ką, atsukant tą atsukį ir viskas. Bet esmė tame, kad ten sriegis, kaip matom, nesitęsia iki pat galo. Vienas dalykas, o kitas dalykas, tai ta vieta, ten, nu, tas, ta veržlė būtent, tos veržlės, kur ant vamzdelio yra, tai sriegis iki pat galo. Tai kas gavosi, tai čia dar, kaip matom, kad yra toksai konusas kitoks biškinu, nu, ta prasme, į kitą pusę, į lauką išeinantis. Tai kai veržim tą veržlę, gaunasi, kad ant to konuso užslysta šitaip, va, tą kryptim. Tai skečia, taip sakant, tą vamzdelį, kuris čia įsisuka ir kartu ir veržlę biškį skečia. Tai kas gavosi, tai kad pačioj pabaigoje ten tos sriegio visai biškį prasiskėtė už tai, kad buvo, nu, tiesiog kaip priveržė. Ir kai reikėjo išsukt, tai vaikeli, kiek čia prasiknisau. Ir tada ir visą tą laiką sukdamas galvojau, kas čia per velnias, taip neįmanoma, kaip taip gali būti. Nes tik atsileido lengvai sukas su pirštukais, o paskui sunkėja ir užsunkėja, bele kaip ten sunkiai. Kankinausi, žodžiu, vėlė kiek laiko. Tai va taip įdomiai ir nelabai smagiai buvo, bet pakeitėm filtrą ir atrodo viskas gerai. Taip pat čia turime šitą anglies filtrą, kuris, taip sakant, irgi čia va eina iš bako alsuoklių vamzdelis, kurią 30 pašalinom ir tas ten, žodžiu, gaunasi, kad ties garlavina jisai baigsis dabar. Tai čia va ateina irgi, eina per tą anglies filtrą ir eina tada ši čia va tuo mažu vakuumu žarnele per šitą daviklį, čia toks gal ne daviklis, o temperatūrinis, jisai nuo temperatūros atsidaro. Ir tada gaunasi, kad patenka į variklį. Variklis suvalgo benzo garus, taip sakant, kad jis nesklistų į aplinką, žodžiu, tie garai. Ir dabar ką aš galiu pasakyti, tai kad ją gali būt, kad irgi kažkada šalinsim. Bet aišku, tada, kai reikės dabar, tai čia nelabai yra reikalų. Išskyrus tai, kad galėjom tą labai smagiai čia įdėti vietoj jo. Ir tada nereiktų tokių ilgų tų šlangų, nebūtų tokia pornografija. Tai vat mūsų golfuko pagalvė sėkmingai atlaikė pakankamai, bet žodžiu, jinai skysta. Neatsimenu, rodžiau ar nerodžiau, nu to išimsim, parodysim, kaip jinai ten atrodo palyginus su dabar naująja gauta. Kaip matot, čia labai dideli tarpai, tai tikrai lengvai juda.
tokia labai skysta. Tai gaunasi, kad, nu žodžiu, bėgėjantis, tai man atrodo spausdavo ją taip į priekį, nu žodžiu, žemyn ar kaip čia pažiūrėjus, o atgal gaunasi šitaip. Ir jeigu žeminant bėgi, ten staigiai nesurevmačinus apsukų, tai tada čia susibaladoja, kalas, žodžiu, šitas, nes nu net laiko normaliai. Žodžiu, tai ką mes turim dabar, upgrade'ą, tokią vat pagalvėlę tinkančią Citroen Peugeot Berlingo Xara 36-37 partneris, supranti. Ir čia kiek radau, lygtai, kad irgi apatiniai pagalvė turėtų būti. Turim čia daugumos, kas yra gerai, turim žymiai tvirtesnę ją, nes nelabai aš ją išjudinu. Tai šiaip pagrinde, ko belieka tikėtis, tai kad jinai vibracijos labai stipriai neperduos, bet kadangi yra ten tie suplonėjimai tokie viską čia, tai manau, kad jinai turėtų puikiai veikti mūsų aplikacijai. Plotis biškį lygtais siauresnį vos, nu reikia čia pasimatuot. Šitą irgi biškį buvo per siaura, tai reikėjo šaibas dadėti, tai čia irgi dadėsim, čia jokių problemų tame nėra. Svarbu tas diametras va vidinis yra 10, nu taip sakant, originalų irgi, tai gerai. Toliau pats plotis, kaip matom, čia tas pats, gal milimetrų kokių platesnį, bet šitą vietą irgi čia jokio skirtumo nesuteikia. Ir kas yra pats svarbiausias dalykas, tai diametras pačios RM bloko, pačios pagalvės šitos, kuris atitinka. Jį yra šiam 5. Tai vat, šitą išpresuosim lauk ir šitą įpresuosim į vidų. Dar nežinau, kaip daryti čia, kaip supranti, ar jisai, kad variklis va šitai vat judėtų, ar kad šitaip judėtų. Nes, nu, čia ta prasme, tie yra 4 snapukai, tai jie yra su tvirtesnioji vieta. Žiūrėjau, nežinau dar tiksliai, kaip čia reiks dėti. Bet sugalvosim. Galbūt šitaip. Tik dabar pastebėjau, kad jinai ir nuplyšti jau spėjau. Tai čia tikrai apkrovus jai buvo per didelis. Naujas jisai lembliaukas vietoje, kaip matome. Bandysim įdėti, žiūrėsim kaip bus. Manau, kad čia viskas turėtų būti labai fainai. Pagalvė vietoje, laikas išbandyti. Pradinis įspūdis vibratorius. Bet ką darysi, būna ir blogiau. Tiksliau sakant, buvo blogiau, kai sudėjau tas savo darytas. Tai dabar, nu, likę 2 mano darytos. Realiai, manau, tas pakeitus kažkokiu normalesnėjim pagalvėjim, tai viskas būtų čia šis ore. Nu, bet esmė dabar, kad startuojant turėtų būti gerai, kaip tik išbandysim dabar tą dalyką. Žiūrim, kaip su jojimu, jeigu startuojam aršiau. Labai patiko man. Dar kartelį biškį švelniau. Labai fainai, jokio nėra, supranti, ding, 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 kaip anksčiau būdavo. Vartydavo su variklis berakai. Na, biškį švelniau. Na, eiks tu žiauriai fainai, blemba dabar startuot galima belekai. Nu, žem, jeigu sankaba iš minus. Irgi viskas normaliai, garsų jokių nėra, dar pabandau biškį užkelt apsukas aukščiau išminti ir vėl atleisti. Čia viskas lepis. Tik biškį vibruoja ant žemų apsukų, bet nieko. Išgyvensi, manyčiau. Nagi, pažiūrėkim, kaip starletas vysto nuo 100 km ir į viršų. Nelabai jis nori daugiau nei 100